Labas, kovo 15, sako Robertas, važiuoju aš į kaimą, noriu ir tu sakau, nu gal ir noriu, bet išėjau rūbų išdžiaut lauką ir pajutau, kad oras nėra šiltas, sakau, nebenoriu, bet Robertas jau verčia važiuoti, nes jau pasakiau, kad važiuosiu. Prisiimk atsakomybę. Aš jaučiuosi kaip vaikas, neapsisprendęs, melisioks. Spėkit, kas už vairą. Ne aš. Vėlė. Neduot man Robertas vairuot, net nepaklausa, ar noriu iš karto atsisėst, kuo greičiau. Užėm savo subinę, kad tik neatsisėsčiau aš. Subinė? Nu tai. Tai važiuojam į sodybą. Melisa užmigo, tai gal valandą pasikrapštysim. Tik aš jaučiuos kažkaip visą savaitę skyrus save Instagram'e ir YouTube'ai. Tikrai gal pajutat, gal ne, bet nemažai savęs atidaviau. Savo tos emocijos. Aš, man bent atrodo, kad tikrai gražiau žiūrisi negu prieš tai. Tai tokie jaučios truputį nusileidus energijai iščiulta, kad reikia kažkur pasikraut. Tai iš po tų žingsnių. Taip, sakai. Taip, taip. Bet tik šiandien pasijūta. Bet tik energijos trūkums. Nu, žodžiu, gali dėl to. Užkask snikers. Nupirksi snikerį? Nebūk primadona. Reik snikerį. Ir kavytė. Ir bananų. Aš esu per savo gyvenimą suvalgius vieną bananą, turbūt ir tai su didelė, didelė prievarta. O savo vyrui ir savo dukrai Melisai perku ir jie kert ir vos pasidalins bei. Žinai, kad dabar iškrypeliai pradės tau rašyti. Ir taip jie rašo. Galit nerašyti, nes vis tiek ištrinsiu. Prenumeratoriai, kurgi jūs? Žiūriu daugiau nei 1500, pražiūriu po vieną vidosą, tai užsiprenumeruokit. Atvažiavom į kaimą, viskas taip pat stovi. Matos čia apart stirnų, kiškių. Niekas čia nesuk, tai labai gerai. Atvažiavus į kaimuką, žinot, ką reik daryti. Susidėt koją ant kojas, aišku, operatorius galėtų čia netrukdyti mano vaizdai. Ir va šitas va. Laukti, kol visus darbus atliks. Ida, norėčiau kavytės ir snikeriuką prie to pačio. Aš irgi snikeriuką norėčiau. Tobula, dabar šitaip mes bendrausim. Vienas su kitu nešnekėsim, bet į kamerą atsakysim vienas kito klausimus. Maladies. Atsargiai. Vienas iš tėvų turbūt gims. Taip, turi. Iš tik. Kadangi Melisa vis tiek dar jauna, bet vieną tėvą turi pasilikti. Aš jau bijau. Smagiai čia žiūris. Kai reikia matu, tai jau nebus matu. O, žiniai. Metai, kovo 15 diena. Vilė Instagram'e turi 300 sekėjų. Thank you.
čia realiai jos pirmasis smėlis žvyrs. Jisai davėm paropuotai, matos kelienai, karopuoja į datucint kojas. 2,5 valandas pabuvom kaime, žiūriu, mano ir kamerą jau baigysi kraut. Parodysiu čičiut, nu, tai yra jau bus parodyta, keli kadriukai. Užmeskit bučkį, laiką, subscribe. Kol žiūrit, prašyčiau, paprenumeruoti mane varpelį, paspausti širdutes visokias, spaudinėti komentarus ir ką tik galima. Ačiū. Po darbų visi alkani važiuojam į Norfikę. Yra mintis pasatų įdėtis dujinį įrangą, gal kas Šiauliuose tuom užsijamat, ar turit rekomendacijų? Nebaisu vairuot, kai vors laksta. Jeigu bijočiau vorų, tai paleidi vairą ir tiesiai važiuoja. Robert sakė, šoks pro langą, nes voriuks vaikštant vairą. Kas bijo tvorų, ką? Šiaip statistika ir visa kita, girdėjau, kad kai išsirbi su dulkių sirpliu, jie vis tiek išsirbliai išlipa. Ir netraiškikit jų, išneškit į lauką, kad ir su popieriuku. Nes Vilė vaikystė traiškitavo. O dabar gaila, dabar pati išnešu. Bet mane mokė, man ros kažkas iš tėvų gal, iš senelių. Kažkas žinau, ką mokė, kad reikia užmušt tvorą su tapke. Tai visas sienas buvo ornamentiškas, kai Roberts atvažiavo. Ir dar būtent su tapke. Aš buvau taip mokoma. Melisa, ant stalo nesudėsi? Ką? O iš šaldytuvo gal sudėtų? Į spintelės. Va, bus tau prašyta, ne? Nori lauką? Išleisk ir siuką, ką? Neišleisk ir tą pirsiuką, išleiskim į lauką. Labas rytas, kovo 16 ir pradėsiu nuo sporto. Kito koja? Va, tai norėjau pasisakyti, mano koja vis dar neskauda, bet taip. Taip ir tupimo nedarysiu, darysiu gal daugiau pilvo presui, nes pastaruoju metu jūs to nematėt, žinokit, bet ko aš, ką aš pridariau, nu ką aš padariau. Kavos pradėjau kiekvieną dieną laktentos. Nu, vos ne kiekvieną, kas antrą, kas trečią. Susiimsiu savaitę vienas iki. Bet vienas geras dalykas, tai kad per pusę vieną. Nežinau, čia gerai. Buvau netyčia šokoladą nusipirkus. Bauda kažką netyčia nusipirkus, ko nematė. Bet šiandien bandysiu rodyti viską, ką dedu į burną. Ir jum, ir sau. Sportas baigtas, ragai kažkokie išlindė. Aba! Thank you.
Sakoma, kivius reikia valgyti su žieve. Aš nuo vaikystės pripratus valgyti be žievės. O dabar girdžiu mergaitę čiršką. Labas, čirškutė. Labas, pasisveikysi. Ką? Pasisveikysi su kamera. Pasilabysi žiūrovam. Nu, ateisi? Aha. Opa. Košiu, taip mandrai ką? Ką, 11 valandų? Kokteilis pasirodė nesuotu, tai pasidarysiu, kad nors valgyt. O Robertas išvarė į kaimą, tai mes su mergaite, ne? Šalia dėžę atvažiavo ir žaidžiu. Melisa, nori valgyti, ką? Sies. Buvo kaip šauniai. Skanaus? Pavalgom, išdžiaunam rūbus ir jaučiu varom. Pasivaikščiu. Užsimaniau užkandžią, vakar nusipirkau. Tai aš tave suvalgysiu. Pirmą valandą susiruošėm pasivaikščiot. O ką pirsiuks? Ką ten saugai? Saugai, saugai. Pasivaikščiom pusantros valandas. Melisa pamiegojo truputį. Nuėjau į parduotuvę. Ir ką nusipirkau? Vieną pakiuką pirkau, nedaugiau. Negopši. Į po 3,9 centus, ne po eurą. Po šišek yra staja. Melisa, prie darbą iš karto, ne? Taip, iš karto prie darbą. Jo, iškrausi. Iškrausi, duosi man. Ačiū. Va, koks sumuštinis gražuolis su česnakiku. Istorijos su druska, nes dabar kiaušiu cibulį, dabar truputį ašarotą. Tai žiūriu atvarą, druskas pakuotė, tik vieną pakuotę atsivež. Ir tokio aš nustebus, tik dar yra druskas, sakau, duokit man vieną pakelį. Padavė visą kitą, pasišnekėjom, tai sakė, atveža ribotą kiekį, bet stengiasi po truputį dėti, nes sakė, iškart mygo, viską paėm ir išperk. Tai kad liktų matomai ne vienam žmogui, o bent jau keliam, tai tai vat. Pasirodo įmanoma druskas rasti. Panervavau mamuką intur parduotuvę kaimo, mažytė vieną ir sakė iš bazių druską po 1,5 eurą. 1,5 eurą, tai čia kiek net ne 2, ne 3, 4, kiek čia sykių daugiau brangiau. Siaubė. Kas biznį padarė iš druskas? Ai, kas yra žiūrinčių, gal irgi biznį tokį sukat? Jau užmiršau pasirodę, tai suvalgiau vieną
apelsina. O dabar... Lašinukai. Dalinsis. Na ką ir vakare su tais pačiais vitaminais. Melisiuk, laukiu tėtės grįžtant. A gerai, Melisa, nufilmuojam YouTube'į, ką mes valgom, ką? Eurodėje te? A tikrai? Bet parodom, ką valgom gerai. Va, Melisas vakarienė, mano vakarienė. Ale, jau beveik 7, o tėtuks Donė grįžo iš kaimą. Užsidarbavo kažką labai. Atė, o sakai atė. Nu, pavalgo. O ne? Pavalgo ir atė. Tu atė. Taip, atė. Atė, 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 atė. Kur šipsniuks, ką? Ir yra šipsniuks. Lazanį užsimane vyrus. Taip skanino, vaik vėti. O čia pasirodo koklet. Labai gerai. Kaip aš iš Alkės.